Aš noriu skirtis. Kas yra lavono pamatė? Nu kaip ir pamačiau. Aš savo normą žinau. Aš pasaulio valdovė! Marta, yra toks reikaliukas. Aš noriu skirtis. Kol nebus sužadėti, nes nebus ir skirybų. Pagalbos reikia. Kokios problemos? Sužadėtinės reikia vakarui. Nori, imt dvi. O tą mažą ir tą didelę. Čia rimtai. Gal jūs sutiktumėt apsimesti mano sužadėtinę? Ir viskas tuo pasakyta. Kas yra lavoną pamatė? Nu kaip ir pamačiau. Klausyk, gal nusiraminam, gal pakvepuokim. Tuoj pakvepuosim, tuoj. Babkės ne problema. Taip, tu nori nupirkt mane ir mano moterį? Nu. Kaip ir taip. Ką manai? Durni. Turit? Darom? Padarom. Savo normą, žinau. Aš pasaulio valdovė! Tave mašina partrenkė. Jėzus Marija, jai viskas gerai? Nesilaikysi susitarimo, negausi skirybų. Aš važiavau pro šalį, tu stovėjai tokia vieniša. Sušalus. Sustoju. Ir iš pirmo žvilgsnio viskas suprato. Sušildai. Ir nebepaleidau. Ne? Jūs čia tipo bučiuojatės? Čia tipo įstra? Kas čia per stebuklas? Žmona mano. Skirybos. Žinai, ką aš supratau? Kad santykiai yra sunkus darbas. Sunkus darbas su savimi. Kino teatruose nuo lapkričio 18.